Nu, sveiki. Na ką, atvykom į Jaunpilį apžiūrėti pilies. Pažiūrėsim, kokia čia ta pilis, aš reklamuoju. Ten gali pašaudyti, matyt, matei, norėsi. Pilis. Jaunpils pils. Darba laiks. Išsiaiškinsim. Einam žiūrėti, kas čia yra. Vandens telkinys, tiltukas, kur pravažiavom, upeliukas ir pilis. Dar kažkokia dar bažnyčia nueisim, apžiūrėsim. Tai kažkokia muzika skamba, koncertas, kažkokia graži buvo puška. Čia nusileisti. Galim pažiūrėti ten, tai ten neįsim? Galėsim, o jo, paskui. Na, jie. Gerai. Aš jau nesuprasiu nieko. Ir tie reikia įsijungti. Pažiūrėsim, čia kažkokias. Vietas čia gražias, pilis tai tokia kaip ir latviška. Ne rūmai, pilis. Ten vidu restoranas yra, laisim. Ką? Na, tai jau pajudinės. Arkliukas. Gražu čia. Į Vilbieną primen prie dvaro. Tvanku. Arkliukas, nerizikuosim. Jo, einam toliau. Nu, čia įkiši savo galvą. Čia galim ir užrakinį treniruotis. Daug ką gali aplankyti. Eisim, tai žliupom į tą kalniuką. Lieną supinę surado savo. Targi nenudripk. Eisim į tą bažnyčią pažiūrėti. Tai kaip atrodo Latvijos evangelikų liuteronų bažnyčia. Šalia tos pilies randas. Žmonių privažiavo. Toks varpas. Varpas didelis. Taip gražiai atrodo. Paprastai. Nu, paprastai, be suskonio, kaip sakau. Einam šiandien oras, ne tiek saulėtas, kiek tvankus tiesiog. Tai galit pašaudyti iš arbaleto, iš lanko, pilis. Į vidų neįsim šį kartą. Vieta tai gražiai, savaikščiai. Ištelė didelė. Lausas. Zaryklą ar lauks? Šūs labirintas. Tai jau gal ten reikėsiu. Vykom dar vieną vietą. Žiemą buvom paskutinį kartą, dabar vasarą atvyko. Aišku, čia žymiai maloniau vasarą. Žmonių daug. Žmonių visą virtinę eina. Aišio, kad to baigės. Latvijai nepasisekė. Rožių pažiūrėti neįleido. Vietoj rožių reaguosim kryžiais. Niekas nepasikeitė. Kryžių tik daugėjo. Jas pakilo, kurios dronų paskraidyti, nėra man laimės. Jo, kryžių jūra. Nežinau, gal ten visim ieškoti vienuolyną. Čia vienuolynas, neaišku, tverta, jeigu neišvaryšia mūsų niekas. Čia pasirodo brolio pranciškono kažkas. Tvorelė pastatyti. Krepšėmis reikia treniruotis tokią tvorą pastatyti. Vartai, vartai kalviško darbo. Vieta, nebloga. Ten kryžių kalnas. Eisime tuo keliu. Einam iš kitos pusės. Čia dar kažkaip nesu buvęs. Ten pasivaikščiodavom, o čia netekdė užlipti popiežiaus vietą. Žmonių apmažėjo. Saulė. Geras dalykas su saulė. Matom, visoje kelionė ir baigsis. Dar užsuksim kažkur apškrimsti ir namolio. Taigi ačiū, kas žiūrėjot. Neužmirškit ryšti virš arba apačią. Jeigu parašys komentarą, tai aplamai bus kažkoks stebuklas.